Sveiki bičiuliai. Norėčiau visus pasveikinti su dideliu Lietuvos laimėjimu Dakaro ralyje. Tikrai labai smagu, kad net 3 ekipažai užėmė tokias aukštas vietas, atvežė beduinos tetulėlės ir šiaip mes turime tokią mažą šalytę ir tokį didelį entuziastų būrelį, kuris domisi, palaiko ir juda pirmin kartu su Dakaru. Taigi dar kartą norėčiau pasveikinti ypatingai Karolį su šturmanu, kuris užėmė klasikinių automobilių Dakare 1 vietą. Tikrai labai šaunus pasiekimas. O kągi, pas mus žiema prasidėjo, pilnas sniego, šiaip labai smagu. Buvome su draugu išvažiavę pasivažinėti žiemą su klasikiniu Porsche automobiliu, tad kviečiu jūs trumpai pasižiūrėti ir prisiminti, kaipgi mums sekėsi. Žodžio. Technika veikia. Testuojam. Galima testuoti. Testuojam techniką. Tai dabar išvažiavome ištestuoti Poršiuko. Apie jį tikrai mes papasakosim dar ateinančiuose epizoduose išsamiau, pravažiuosim ir pasižiūrėsim iš arčiau. Labai įdomus automobilis. O dabar va matom liuksus. Žmonės džiaugiasi, labai smagu, kad automobilis teikia tiek džiaugsmo. Tiek mum, tiek jiem. Teisingai? Teisingai. Važiavimas griežtai pagal taisyklės. Sakė, pašildyti reikia. Kalnai gražus Vilnius. Taip. Gražus, taip. Kol žiema yra, galim pasidžiaugti. Rankytės pasižiūriu. Hop. Kaip simuliatorių. Taip, visus kviečiu į OBS simuliatorius pravažiuoti. Važiuojame. Veikia panašu. Veikia, stovi va transporteris, gražuolis, pamojuojam jam. Taip, čia turiu įrangos visokios, šturmanavimo, visokie davikliai, viskas veikia, įrangytė ir žinoma yra lankai, diržas 3 stipinų prisegimo, ten galim į galą pažiūrėti. Bet kaip ir minėjau, tikrai apie šį automobilį plačiau papasakosim, pas Dmitrijus papasakos apie šį automobilį, istoriją, kilmę, charakteristikas. Manau, vertas atskiro epizodo, taip? Pavasarį, taip? Taip. Taip, hop. Turim. Ledas keičiasi, danga. Sąlygos, ne? Svarbiausia, ne? Duot laiko. Tvarkingai. Tai va, asfaltas iki sekančio. Jokai. Gerai. Taigi sustojom, prasivažiavom, ištestavom mašiniuką, va taip atrodo vidus atrodo, sėdinės Rekaro, kaip ir minėjau, prisisega, smagiai sau sėdi ir žiūri į kelią, gale lankiukai. Taip, va, taip atrodo automobilis pats iš lauko, parodysim, su kuogi mes čia važiavom. Tai šiandien
Dmitrijus papasakos turbūt plačiau, Dmitrijus senai vaikštojo automobilio savininkas, bet manau papasakos apie tikrai kitose epizoduose, tai dabar trumpai norėtumėm parodyti iš lauko, su kogi čia važiavom. Su kokia įdomių karjerą. Čia vat yra išmetimai padaryti, jeigu girdėjot, nežinau per mikrofoną ar girdėjosi, tai garsas laukia tai ganėtinai įspūdinga šio automobilio, kaip jisai dirba, riaumoja, net galim pavadinti, labai gražiai dirba. Pats priekis irgi ganėtinai efektingas yra įrengti papildomi žibintai, kad tamsių paros metu matytum kelią ir galėtum užsimti tuo, ko reikia. Tai yra vairuoti ir, kaip mes sakome, gazuoti. Čia yra visi saugumo reikalavimai ir taip toliau. Šiek tiek pažiūrėsim į vairuotojo vietą. Vairuotojo vieta patogi, labai smagiai atsisėdę ir važiuoji. Taigi, šitam automobiliui palinkėsime sėkmės kitą savaitę vykstančiam rally, o mes susitiksime su juo gal kitą kartą Lietuvoje, pravažiuosim ir įdėmiau pasižiūrėsim, koksgi piktas žvėris čia oranžinis yra. Kelių tarnyba. Pikta kelių tarnyba. Taip? Porą žodžių. Be abejo. Žodžiai bus po. Žodžiai po pradžią reikia nuvažiuoti ir pasidžiaugti. Buvo smagu. Šiaip reikia džiaugtis žiema, kol yra tiek daug sniego, kol yra galimybė juo pasidžiaugti. Pas mūsų projektas irgi po truputėlį juda pirmin. Audi 200 nuvežėm į dažyklą, kaip matote, automobilis ruošiamas, paruošė ir bus artimiausiam dienom dažomas. Po jo jau yra nuvarytas Cayenne'as Porsche turbo, kuris irgi ilgai stovėjo parkinge, bet reikia tvarkytis, žiema artėja. Kita, jau šią žiemą su juo nespėsime, taigi jis irgi yra nuvarytas, paliktas dažymui, po jo seks kiti automobiliai, kaip ir šitas BMW M3, kuris po gaisro bus dažomas, tai yra užrašytas į eilę ir tikiuosi po Cayenne, Jaguaro bus nuvarytas ir šitas automobilis. O kągi, automobilių pirkimo sezoną pradėjau ir kviečiu jūs kartu su manim važiuoti į ofisą, prisėsim prie kompiuterio ir papasakosiu plačiau, kaipgi man sekėsi. Važiuojame. Taigi po truputį vis tiek nori žiūrinėti automobilius, renkuosi, ką galima būtų nupirkti. Ir kaip ir prašėte praeitam video šiek tiek plačiau papasakoti apie tą visą eigą, tai norėčiau šiandien parodyti vieną variantą, kurį pirkau ir kaip man sekėsi. Taigi jūs matote vieną kandidatą, kurį aš išsirinkau, tai yra Porsche 944 Turbo 86 metų. Kaip matote, kad dabartinis bidas yra 7600 jau, aš esu uždaręs maksimalų bidą 8700. Tai yra ta riba, kurios aš nenorėčiau peržengti. Tai mes prisijungiame prie aukciono, įsirenkame, kokiam aukcione mes norime dalyvauti ir pereiname prie pačio aukciono. Taigi pasikartosiu, aš uždėjau 8700 eurų ir mano politika yra, kad aš nenoriu kelti bido. Tai yra realiu metu jūs galite bidą kelt, tačiau aš žinau, kad azartas gali paimti žmogų ir gali pridaryti nesąmonių, taigi aš to nedariau. Tai kaip man sekėsi, pasižiūrime. Taigi bidas, kaip matote, 7600, 79, 8, 82, 83, 84, artėjom 86, aš pastatęs ir kolega iš priešininko tvirtovės pastatė 8.7. Taigi bidą mes galim spausti 8.7 PM ir dalyvaujam, aš jo nespaudžiu. Taigi automobilis yra parduotas už $8,700, kurį nupirko kitas asmuo. Tai yra, nors mano bidas buvo, kaip matote, 8.700, bet aš stačiau 8.6, kitas pastatė 8.7 ir automobilis buvo parduotas kitam. Taigi panalizuojam šiek tiek pačią kitą eigą, kaip matote, užėjome į BidCarsus. Mes matom, kad final bidas yra 8700, Sale History užeinam, pamatom, kada vyko aukcionas, sausio 21 dieną, final bidas 8700 ir status sold, reiškia automobilis buvo parduotas.
Automobilis buvo skendęs, matant primary damage yra flūdas ir kitas dalykas, sale documents yra bill of sale. Tai yra dokumentų kaip ir nėra, yra tik tai sąskaita faktūra, Lietuvoje galima užregistruoti kaip istorinį automobilį, su paprastu būtų sunkiau, bet kadangi šis automobilis būtų registruojamas kaip istorinis, tai man tai nėra didelė kliūtis, bet dėl to ta kaina yra mažesnė, nes jeigu jūs pasidomėtumėt 944 turbo, tai jų kaina yra tikrai ženkliai aukštesnė. Pats automobilis, kaip matote, yra raudonas, mano manimu labai gražus ratlankiai, gražus kėbulas, viskas yra pakankamai tvarkinga, jokių dūžių, va čia durelės matosi, gal šiek tiek pabraižytos yra, kaip matote, salonas yra juodos spalvos, tvarkingas, viskas gerai su juo, potvinio linija yra matoma, tai automobilis buvo užtvinytas, bet tikrai ne visiškai daug, tai yra degimas. Pats salonas matosi tvarkingas, variklio skyrius yra tvarkingas, tai iš esmės, kiek matėme flūdų ir kaip yra rizika labai didžiulė, tačiau šitas matosi, jis nėra piktybinis, nes būna ir viskas užpilta, ir salonai, viskas taip tikrai pažeista akivaizdžiai. Šito atveju būtų tikrai padaroma, tai yra būtų pakaba tvarkoma, greičių dėžė ir keičiami tepalai, tiltai perinkami, bet vis tiek atsižvelgus į tokią kainą, tai šitas automobilis būtų vertingas. Bet dėja, man jo nupirkti nepavyko. Tada norėčiau jums parodyti šiek tiek plačiau, kasgi vyksta toliau, jeigu tu automobilį nusipirki, per kur aš perku. Tai yra, aš kai nusipirku automobilį, čia atrodo su Ferrario pavyzdžiu, reiškia, mes galime pagal numerį patikrinti statusą. Tai mes prisijungiam, mes matome, reiškia, automobilius iš Amerikos jau kai pakrauna į patį uostą išvežimui ir čia matome, reiškia, informaciją automobilis, konteinerio numeris, numeris, kur važiuoja į Lietuvą, į Klaipėdą, ar yra dokumentai raktai, tai yra pagrindinė tokia informacija. Tada, kada mes turime konteinerio numerį, mes galime sekti, kaip sekasi pačiam konteineriui. Taigi mes įsivedam į konteinerio sekimo sistemą, įvedam konteinerio numerį ir mes matome visą eigą, kad automobilis, reiškia, gruodžio 29 buvo tuščias dar, pakrautas, plaukia, atplaukė į Belgiją, Antverpeną sausio 26 ir Klaipėdoje planuoja būti vasario 5 dieną. Taigi, čia apie Ferrari kalbu. Dabar, kas liečia išlaidų, tai ir galėsime detaliau šiek tiek pašnekėti, bet pagrindinės išlaidos, kaip matote, kaip ir Cars & Bits, pavyzdžiui, su tuo pačiu Porsche automobiliu, tai ten yra pakankamai patogiai. Va čia jūs matote, tai atvaizduoja, tai yra automobilio kaina, tada aukciono mokesčiai yra transportavimas iki uosto, transportavimas į Klaipėdą ir yra maždaug, matome, iš 8700, tai gaunasi $12 340 Lietuvoje, tada čia prisideda importas ir PVM-as, tai dar dasideda grubiai tariant 31% prie viso šito sumos, aukciono, reiškia, automobilio kainos į transportavimą, jinai kartu susideda, tada eina muitinės tarpininkas, iškrovimas iš konteinerio ir atgabenimas į Vilnių. Taigi tų išlaidų susideda, bet kokiu atveju galima įsigyti įdomius automobilius. Taigi šį kartą apie mano pirmą bandytą pirkinį šiais metais tiek, kaip matot, nepavyko, bet prieš akis dar visi metai laukia. O dabar kviečiu jūs kartu nuvykti į Juliaus auto dirbtuves, pasižiūrėti, kaip laikosi projektai. Taipogi norėčiau užsukti į fermą pasižiūrėti. Ir būtų įdomu aplankyti dar vieną vietą, kur galime rasti daug įdomių automobilių. Taigi judame toliau ir važiuojame pas Karolį į Juliaus auto dirbtuves. Gražų penktadienio rytą užsukome į svečius Juliaus auto dirbtuves pasižiūrėti, kaipgi laikosi mūsų eksponatai. Einame į vidų ir pasižiūrėsim. Visada smagu sugrįžti į Juliaus auto dirbtuves, rytinės apšilimas, o Karolis, matau, irgi čia sunkumus kilnoja. Taip, Karoli, rytinė mankšta? Čia darau, čia mopėdo kažkokį tai variklį atvežę. 7 litrų nesuprantam. Jo, čia, žinai, 7 litrai mažų mažiausia, kas mus domina. Tai va, jau aplankyti, kaip jie laikosi, kaip penktadienis ramus. Tavo MDžiukas laukia šeštadienio Monte Carlo išlydėtuvėse Vilniaus auto muziejai. Tai dar kartą visus kviečiu aplankyti, įdomu bus pasižiūrėti, gyvai pabendrauti ir praleisti gerai laiką. Vat MDžiuką, kai filmavom Sabą, jeigu atsimenat, jisai buvo pas elektriką išvažiavęs. Tai šiaip labai smagus automobiliukas, įdomus, toks nedidelis, pilna jungiklių. Šiaip kas jaučia tokią erdvės baimę arba bijo mažų erdvių. Tai aišku, šitas automobilis turbūt ne jiem, nes čia tikrai tai viskas suspausta, viskas žema, bet kita vertus malonumas irgi yra labai didžiulis su tokiu žemų sportiniu automobiliuku važiuoti. Taigi,
palinkėsim šitam ekipažui sėkmės ir gero jam važiavimo. Toliau dar norėjau jums parodyti Lebaronui baltam, jeigu pamenat, sutvarkėm ratus. Tai čia buvo chrominis apsitrynęs danga, visa buvo apsitrynusi, tai mes viską nusmeliavom, nudažėm viską baltai, uždėjome naujas padangas su baltom juostom, tai vad gavome tokį įdomų baltą derinuką ratų ant balto automobilio. Tai bus labai įdomu pavasarį pasižiūrėti, kaipgi jisai atrodys. Kągi, stadionas vėl įvarytas, tai šios dienos ir šių dienų planai, kaip ir minėjom, jau nuimti galinį dangtį su stiklu susitvarkyti, nuiminėjome veidrodėlį, kad jį būtų galima sulituoti ir sutvarkyti, bei nuiminėjamas priekinis bamperis, apatinė dalis, kad galim būtų jį sulituoti, perdažyti ir kebuliniai būtų darbai su šiom detalėm užbaigti. Karolis dirbtuvėse daugiau papasakos apie šį automobilį, jo remontus. Kiek žinau, nuiminės tikrins dar kartą, kokių dalių tiksliai reikia, nes kiek domėjosi, tai visos dalys yra tik pagal užsakymą iš Amerikos. Lietuvoje nieko nepavyko rasti, kaip ir to buvo galima tikėtis, vis tiek automobilis pakankamai retas yra mūsų kraštuose, tad lauksime dalių ir su stadionu judėsim toliau. Čia mūsų bičiulio Andriaus korvetė vėl sugrįžo į dirbtuvės, galingas chrominis variklis, kiek žinau, vis ten kažkokių tai jam bedelių išpuola, bet tikiuosi jau pabaiga arti ir šis automobiliukas bus sutvarkytas. Trečiukas irgi gražus, bet turbūt paliksim šitą džiaugsmą pasakojimui Karoliui. Taip, Karoli? Dirbtuvių videose, manau, bus galima šitą pasižiūrėti, kviečiu pasižiūrėti. O kągi dabar važiuojame į fermą, aplankysim ir pažiūrėsim, kaipgi laikosi žiemą ferma. Važiuojame. Tikra žiema. Važiavau aplankyti fermą, kaipgi stovi automobiliukai. Taip gražu, čia viskas balta, sniego labai daug, tai taip tikrai smagu, tikra žiema šiaip jaučiasi. Labai smagu, kad šiais metais galime pasidžiaugti sniegu. O prie fermos darbai kol kas pristoja, vis tiek yra šalta, nelabai yra galimybių kažką daryti, tai dabar taupom pinigėlius ir laukiam šiltesnių orų, kai bus galima užsibaigti viduje. Tai čia kol kas daug pokyčių nėra. Kaip ir minėjau, langai servizo zonoje yra užsakyti, nupirkti, tačiau dėl šalto klimato nėra galimybių juos sudėti. Taigi norėjau jums dar šiek tiek parodyti Nissan President automobilį. Nepamenu, ar apie jį mes šnekėjome, bet Andžius padeda man su dalim šio automobilio. Vat šis nuostabus automobilis, čia yra 94 metų Nissan President, yra panašus kaip mano juodas, aš nepamenu, gal ir pasakojau. Čia yra Sovereign VIP irgi komplektacija pati aukščiausia, tai po truputį yra renkamos dalys jo, nes jo gedimas buvo šitos pusės. Jisai buvo užvažiavęs pakabos defektai, čia atsarginis ratas, tai yra dabar ieškomos pakabos detalės, kad galim būtų jas pakeisti. To nepamenu, ar jum rodžiau ar nerodžiau, norėčiau jum parodyti, atvažiavo vairas jo. Tai yra, čia vidus jo yra, kaip matot, irgi viskas oda, odytė tokia minkšta, tvarkinga, šiaip palyginus kaip tie metam, yra labai modernus vidus, palyginus, tarkim, su pirmu Centuriu arba pirmu Prezidentu, tačiau tokia visiškai šiuolaikiškas automobilis. O pats vairas, tai irgi toksai to laikmečio japoniškas paprastas vairiukas, irgi Andžius padėjo nupirkti iš Japonijos, atsisiuntėm, sumokėjom visus muitus, viską ir va dabar Prezidentas turi savo vairiuką. Tai labai laukiu pakabos detalių. Tava gale irgi nepamenu rodžiu, dar kartą parodysiu, šiaip labai įdomus dalykas, jisai turi originalų televizorių, gale visą valdymo blokelį, televizorių, tai irgi turi visą sėdinių valdymą automatinį, visą turi valdymą čianai, pultelį, tai irgi toksai vis tiek, kaip čia bebūtų, yra VIP klasės automobilis, tikrai labai įdomus. Kiti automobiliukai laukia, laikas nuo laiko užkuriu, pasižiūriu, kaipgi jie žiemoja čianai.
O kaip ir minėjau, videose Audinė UR4, kur irgi bus tvarkoma, kai tik tai įsirengsim fermą. Bordinis Jaguaras į pabaigą sudažymą, čia kaip ir minėjom, seka kiti du broliai balti Jaguarai, kurie vyks į kėbulo remontus ir dažymus. Dar kitas eksponatas Našas, kur irgi matėte dirbtuvių videose, tai šiaip irgi buvau užsikūręs, šiandien fermai pirmin atgal pavažinėjau, šiaip labai smagu. O dabar dar norėjau irgi jums šiek tiek parodyti, pirmas automobilis, kuris eis į pardavimą, nežinau kaip man seksis, tai bus 93 metų Cadillac Alante su 32 vožtuvų Northstar varikliu. Tai šiaip automobilis ganėtinai įdomus, retas, šitokį nusipirkęs esu tvarkingą baltą, kurį minėjom su išdaužta lempa, tai turbūt lempa bus paimta iš šio žalio, o šitas žalias yra su dūžių, čia va, tai yra sparnas pažeistas ir durys pažeistos, bus dedamas į pardavimą. Tai va, laukiu balto, atvažiuos baltas, susižiūrėsim ir šitas automobilis bus parduodamas, tai jeigu kas nors nori įdomaus, prabangaus Cadillaco eksponato projektui pasitvarkyti, pasižaisti, tai yra puikus variantas, galite susisiekti ir pabandytumėm sutarti. Po dangčių yra 32 vožtuvų V8 Northstar variklis, jisai toksai šiek tiek problematiškas, bet šio modeliu, kiek važiavome, tai lyg tai viskas gerai su juo yra, tai reikia tikėtis, kad pasitaikė geras varikliukas, jis yra galingas, virš 300 arklių, tai kaip tokiam mažam kabrioletui, roadsteriui, tai wow, kaip jisai važiuoja. Vidus irgi primenu, tai yra odinis, pakankamai neblogos būklės, pasivalys, vairiukas persisius, yra visiškai elektroninė konsolė, daug mygtukų. Šiaip įdomus modelis, tai jeigu kas nors norėtų įsigyti tokį Cadillac Alante projektą ir turėti dar vieną tokį Cadillac Alante Lietuvoje, mano žiniomis bus mano baltas ir dar yra Klaipėdoj vienas, tai galite susisiekti, parašyti komentaruose, padiskutuosime ir galėsime gal kažką dėl jo sutarti. Taigi, ferma laikosi gerai, apsižiūrėjome ir dabar judame toliau. Pasižiūrime, kasgi mums laukia toliau. Kągi, atvažiavau į Vilniuje, prie Vilniaus esantį BRC autocentrą. Pasižiūrėsime, kokių įdomių automobilių yra pardavimų čionai. Apsižiūrėjom praeitam epizode Latvijoje, pasižiūrėjom, kas gero Rygoje yra. Dabar pasižiūrėsime, kokių įdomių senų automobilių galima rasti šalia Vilniaus esančiam BRC centre. Judame. Kągi, pirmas automobiliukas, kuris mus pasitinka iš mums įdomių, tai yra pirmos kartos golfukas, kabrioletas, kurio kaina 4300 eurų. Šiaip apsižiūrėjau, golfukas visai tvarkingas, čia panašus toj, kaip aš turiu mėlyną. Čia yra geros Karman komplektacijos, viduje yra gražus medžiaginis saloniukas, nežinau, matosi, gaugės, mechaninė greičių dėžė, Becker magnetola. Šiaip gražus golfukas ir įdomus dalykas, šiaip niekada nesuprantu, gal jūs komentaruose pasakykite, kas supranta, kam tokiam kabrioletui reikalingas kablys. Nu ką tu darysi? Tiems į priekabą su bulvėm, tiems į namų ant ratų, dar kažką, tai nežinau, man tai atrodo labai keistai, kai ant tokio tipo automobiliam yra uždedamas kablys. Nu, bet įdomu. Savininkas turbūt mane kitaip. Vėlgi, jeigu jūs turite idėjų, komentaruose parašykite, kągi galima su tokiu įdomiu golfuku tempti. Gerai, einam toliau pasižvalgyti po apsnigusi automobilių rojų, kurį mums rodo BRC autocentras. Šalta, bet apsnigta, bet viskas apvalyta beveik, gražu, tvarkinga ir čia vat kamputį radom tokį oranžinį CL, keistą. Čia tuningas kažkoks rimtas yra, kabutėse, čia tokie ratai yra, gale iš viso ratai yra įlindę, kur gali, nežinau ką pasidėti. Toksai įdomus CL, gal ne mano visiškai skonio, bet tikrai ryškus ir
kitoks negu visi. Šone pastatytas dar vienas retas modelis. Tai yra mūsų kraštuose sutinkamas rečiau, tai yra roveris 3500. Tai toksai yra sedanas, roverių prabangus sedanas, šiaip pakankamai gražių formų, galas toksai hatchbacko tipo yra. Dar pamenu laikus, kai tokių roverių tikrai keliuose būdavo, bet dabar jau pamatyti tokį roveriuką, roveris 3,5 3500 yra pakankamai retai. Šiaip tokie stovis yra vidutiniškas, matosi iš lietuviškų numerių, kad automobilis yra jau senai Lietuvoje. Pasižiūrėjau skelbimo kainą, tai yra 1900 eurų, tai nėra daug, yra dujos, čia su galiniu ratu kažkas nepavyko, padangą išsimontavusi, gal išleido, gal šiek tiek driftino. Pats salonas tai irgi pakankamai tvarkingas, įdomus medis, elektra, vairiukas įdomus, skydelis įdomus, panelė tokia, toksai tikrai kitoks vidus negu įprastų, tarkim, vokiečių mum. Tai tikrai retesnis ir įdomesnis roveris. Dabar einu dar apsižiūriu lauke, bet čia dominuoja vis tiek naujesni automobiliai. Pasižiūrėsim, ar kažko gero, seno, įdomaus rasime BRC viduje. Judame. Taigi įėjus į vidų, mūsų pasitinka gražus Poršiukas 911 964 kėbulė Targa. Tai šiaip labai gražus mėlynos spalvos. Smagu, kad kažkas su juo buvęs savininkas tikrai džiaugiasi, nes automobilis pravažiavęs virš 250 000 kilometrų, bet vidus tikrai išlaikytas labai gražiai. Tai automatinė greičių dėžė, gražus vairas, jau šiaip tas 964 kėbulas yra labai ir tiek vertinimas, tiek šiaip labai jisai yra gražus. Irgi Targos kėbulas, ta galinė dalis yra taip įdomiai labai atrodanti. Šitoj daly po stiklu yra matosi buvęs savininkas įdėjo aparatūrą, irgi toks nestandartinis dalykas, tai yra šiek tiek paaukštėjo ta vieta ir į tą tūrį yra įdėti garsiakalbį. Tai turbūt žmogus buvęs savininkas, kuris važinėjo su šiuo automobiliu, juo džiaugiasi. Tiek keli, tiek muzika. Šiaip labai gražus, nežinau, man žiūrint į šitą tosai kaip mažas modeliukas, gražus. Automobilio kaina irgi nebloga, beveik 85 000 eurų, 91 metų, šiaip labai gražus automobiliukas. Toliau irgi šiek tiek mūsų tema yra Jaguaras XKR. Tai yra sportinis su kompresorium Jaguaras ir gražios žalios spalvos. Irgi čia ant šitų dangčio žiaunų užrašyta Supercharged. Tai irgi smagiai nuteikia. Žinai, kad tikrai galingas automobilis, smagiai valdosi, važiuoja ir gražiai riaumoja šitas Jaguaras. Vėlgi Jaguarų bendruomeniai Lietuvoje yra šiek tiek vis tiek mažesnė, mažiau mėgiamas šitas gamintojas mūsų kraštuose, tačiau tikrai jo nereikėtų nuvertinti. Jis yra labai įdomus, labai vertingas savo istoriją ir šiaip labai įdomus automobilis. Naujesnių automobilių yra daug, bet mums jie yra mažiau įdomus. Kamputį stovi dar vienas įdomus automobilis, tai yra SL 500 Mercedesas R129 kėbulų. Automobilio kaina yra 24 500 eurų. Turbūt įdomumas yra tai, kad jis yra 98 metų su 44 000 mylių rida. Tai rida yra tikrai nedidelė, saloniukas juodas, bet tvarkingas labai, gerai išlaikyta, vairiukas, viskas šiaip gera komplektacija. Automobilis fainas, smagus, kaina mano manimu yra didoka. Kaip tokiam automobiliui vis tiek nėra ratanakių, nėra MG paketo, o šitie priedai yra nemažai priduoda pridėtinės vertės. Toliau stovi vėlgi paprasti automobiliai, daug įdomių automobilių. Dar buvo šitas įdomus modeliukas, tai yra G serijos Mercedesas, jisai vis tiek laikui nepavaldus, nors šitas yra 2012 metų, tačiau atrodo vis tiek kaip toksai dėžutė. Ką norėčiau pabrėžti, 2012 metai, rūdis čianai, toliau rūdis čianai. Ir žodžiu, nors automobilį nusipirki, smagus automobilis, tačiau bėdų su kėbulu tikrai turi. O kiti įdomus automobiliai, kuriuos norėčiau jums parodyti, tai stovi šitam kamputį su gražiu vaizdu į Ukmergės plentą. Tai yra Bentley Continentalis. Irgi man asmeniškai labai gražus. Tikrai tikiuosi, kad kažkada panašų arba tiek
kupė arba 4 durų Flying Spur bus galima įsigyti ir plačiau apžvelgti mūsų kolekcijai. Čia yra gražusis Volkswagenas, T3, multivanas yra jo, gal net karavelė, gal karavelė čia, tai pažiūrėsim iš arčiau, bet labai gražios bordinės spalvos, gražus veliūrinis saloniukas, multivanas su staliuku. Tai matosi iš atšvaitų, kad yra Amerikos rinkai skirtas, tai Vanagonas, tai čia yra amerikietiška versija, Vanagon Karat, tai yra jo komplektacija, tai reiškia yra aukščiausios komplektacijos, tai yra medžiaginis vairas, toks audinis, jisai gražus, automatinė greičių dėžė, yra oro kondicionierius, kas irgi įdomu ir ko dizeliniam savo labai norėčiau, tai tarkim stogė yra tokia išvesti ortakiai ir čia kondicionierius veikia ir šaldo. Vairuotojas sau ramiai važiuoja, keliauja, žiūri į kelią, klauso muzikytės, su automatu smagiai važiuoja. Tik minusas yra tai, kad mano žiniom čia yra 2.1 benzininiai varikliai, tai kai tu įjungi kondicionierių, iš karto 15 litrų vidurkis arba panašus, tai tikrai nėra draugiškas sąnaudų prasme, lyginant tarkim su mano multivanu dizeliniu, kuris ten 8 litrus ima, galim kartais net ir dar taupiau važiuoti, tai su šituo važiuoji smagiai, tačiau nelabai ekonomiškai. Bet vėlgi, kai tu važiuoji su šiuo automobiliu, jauti smagumą, džiaugsmą ir širdis dainuoja, tai turbūt kuro sąnaudos nėra pagrindinis aspektas ir pagrindinis dalykas. Kitas, mačiau, dar yra golfukas. Paprastas, antras, smagus golfukas, dizeliukas, kaina arti 6000, 90 metų golfukas su netgi 40 kW varikliukų. Wow. Įdomus dalykas buvo valstybiniai numeriai, tai yra valstybiniai numeriai Snoras, pasižiūrėjau, yra regitros ženkliukai, tai reiškia numeriai yra tikri, tai toksai smagus laiko automobiliukas, atsimenu tikrai laikus, kai antri golfai buvo ant bangos ir visas gatvės būdavo šių automobilių. Turbūt kitas įdomus automobilis, čia matas, jis yra neoriginalus ir šiek tiek perdarytas pagal savininko skonį, tai yra Volvo P1800 su įdomiais ratlankiais, tokia matinė spalva, gražiai perviltų salonų, labai šiaip salonas gražus, toksai rūdas, odinis, visa panelė, sėdynės, viskas siūta oda, tai gražus automobiliukas. Labai Volvo šitie modeliai yra mėgstami Skandinavijos šalyse, kur daug kas jos perdarinėja, sutvarko. Čia yra Nerijaus Instagramas, galite pasižiūrėti. Tai vidus šiaip labai gražus, skoningas, toks tam laikmečiui, tai manau labai įdomus sprendimas. Pats dizainas, jis yra savotiškas, skonio reikalas. Turbūt įdomiausias automobilis iš senų automobilių stovinčių čia, tai yra šis BMW. Iš pirmo žvilgsnio tai atrodo juodas, paprastas kabrioletas, nieko įspūdingo, kaip ir mūsų turimas 325, tačiau pats įdomumas, jos slypi priekyje, po dangčių. Tai nežinau, kas žino istoriją šio BMW, tai turbūt iš karto pažįsta, kas nežino, tai bus tikrai smagu pamatyti. Atidarius dangtį, mes matome, kad vietoj variklio stovi dėžė. Tai čia yra elektromobilis, perdarytas projektas buvo, perdarytas pilna elektra. Tai yra sutvarkytas, įdėta kita važiuoklė, variklė, salonas yra perdarytas, Recaro sėdynės, pats salonas yra išlaikytas panašus laikmečio detalės, bet šis automobilis yra elektrinis. Taigi turime pardavimui 325 elektrinė huligankė A30, tai tikrai nedažnas reiškinukas. Aišku, šitas malonumas irgi kainuoja, nežinau ar matėte, tai kaina yra 39 000 eurų, kaip už 89 metų. Automobiliuką yra nemažai, tačiau jeigu mes pažiūrėtumėm į kūro skiltį ir parašyta elektra, tai tikrai suprastumėm, kad analogo ir kitokio tokio automobilio Lietuvoje nėra. Net nežinau, ar aplamai kažkur daugiau yra tokie automobiliai. Šalia jo stovi antras vėlgi golfukas GTI, gražus, juodas, fainas golfukas. Taigi, tiek automobilių šiandien radome BRC autocentre, senų ir mums įdomių automobilių, tad jeigu būsite netoli Ukmergės plento BRC, retkarčiais užsukite čia ir pasižiūrėkite, kokių įdomybių galime čia rasti.
Ką tik tai išvažiavome iš renginuko, kuris vyko Vilniaus auto muziejuje ir šiandien šeštadienis išlydėjome 3 lietuvių ekipažus, kurie gins Lietuvos vėliavą ir dalyvaus istorinė Monte Carlo ralyje. Taigi šį šeštadienį vyko renginukas, mes išlydėjome netgi 3 ekipažus, kurie važiuos į Monte Carlo ralį. Iš viso Monte Carlo ralyje, kuris vyksta Prancūzijos pietuose, dalyvaus virš 250 istorinių automobilių. Tai yra vienas turbūt iš prestižiškiausių istorinių ralių, tikrai nuo labai senai vykstantis, jeigu neklystu, pradžia buvo 1911 metai, taigi daugiau negu prieš 100 metų vyko šis istorinis ralis. Ir dalyvauti tame ralyje yra tikrai didelė tiek garbė, tiek įdomumas, tiek patirties bagažo surinkimo galimybė yra labai didžiulė. Taigi smagu, kad jame dalyvauja vėlgi 3 ekipažai, tai yra MG važiuojantis automobilis, tada Sabas važiuojantis automobilis, kurį mes irgi jau apžvelginėjome vienam iš mūsų epizodų, kur Tadas dalyvavo raliuose, ir žinoma Karolio Raišio Jaguaras su Ovidiu Milūnu, kurie važiuoja jau ne pirmą kartą. Taigi visiems ekipažam palinkėsim labai didelės sėkmės. Renginukas muziejuje praėjo visai smagiai, buvo 2 automobiliai. Karolis Jaguarą dar daro paskutinius štrichus ir nori išbandyti, ištestuoti prieš ralį, nes tikrai automobiliam tenka daug kilometrų pravažiuoti ir tikrai didelis išbandymas jiem. Susitikimo metu visi dalyviai, tai yra tiek vairuotojai, tiek šturmanai, pasakojo savo įspūdžius, pasakojo, kaip jiems sekėsi ruoštis automobilius. Smagu, kad net 2 iš 3 automobilių prisidėjo prie jų ruošimų Juliaus auto dirbtuvės, taigi tikrai linkėsime daug gerų kilometrų. Įdomu buvo, tiek šturmanas, tiek vairuotojai papasakojo apie pokyčius, kurie šiais metais yra numatomi istoriniam rally. Tai vienas iš turbūt akivaizdžiausių ir labiausiai pastebimų pokyčių bus, tai kad įskaitiniuose ruožuose bus uždarytos trasos. Iki šiol vyko visi važiavimai įprasto naudojimo keliais, tai yra su kitais automobiliais. Šiais metais organizatoriai šiek tiek įvedė naujovių, įdomybių, taigi trasos bus uždarytos ir važiuos uždarytomis trasomis. To pasekoje bus žinoma padidintas vidutinis greitis, tai vidutinis greitis bus didesnis negu praeitais metais, taigi bus žiūrovam daugiau smagumo, o vairuotojam ir šturmanam daugiau išbandymų. Taip pat kitas pokytis yra, kad įskaitiniuose ruožuose bus privalomi homologuoti šalmai. Tai yra, jeigu anksčiau šalmai būdavo tik tai rekomendacinio pobūdžio ir tu galėjai rinktis ar važiuoti su šalmu ar ne, tai dabar dėl padidinto saugumo, dėl didesnio vidutinio greičio bus šalmai privalomi. Kitas aspektas bus, kad šturmanam leis naudotis daugiau įrangos, tiek GPS, tiek visokios kitos techninės įrangos, kuriem palengvins apskaičiuoti vidutinį greitį, palengvins maršrutus ir kitus dalykus. Ir aš kiek kalbėjau Ovidijus, tai yra tikrai labai didelis palengvinimas šturmanui, nes iki šiol labai daug kas buvo pribota. Tu negalėjai nei paprastų savo telefonų turėti, visi telefonai buvo į maišelius užsegami, prieš startą būdavo automobilis patikrinamas, ar tikrai nepažeidinėja ir nepiknaudžiauja. Tai žiūrėsime, kaip seksis šiemet visiems ekipažam su modernesnė GPS įranga, su modernesnė visa laiko skaičiavimo įranga, kaipgi jiems seksis. Ralis, tikiuosi, bus įdomus, prasidės visiškai ne už kalnų. Tikiu, kad kai šį epizodą jau žiūrėsit, gal net ralis bus ir prasidėjęs. Aš savo ruožtu irgi su kolegom planuojam nuvykti į Monte Carlą, pamojuoti prie starto linijos lietuviam ir kitiem ekipažam, palinkėti sėkmės. Ir sekančiam epizode parodysim jum daugiau medžiagos iš kelionės, iš starto, kaipgi atrodo ta virtuvė Monte Carle su gražiais, išskirtiniais istoriniais automobiliais. Taigi susitiksime kitam epizode iš Monte Carlo, kur bus daug gražių, įdomių automobilių. Iki susimatymo.